Sveiki! Šiandien norime Jums pristatyti Aiva CRM klientų valdymo programą, kuri palengvins įmonės darbą ir perkels Jūsų verslą į aukštesnį lygmenį. Pažvelkime atidžiau, kaip ši programa padės Jums efektyviai valdyti santykius su klientais. Darbą pradedame įvesdami į programą naują klientą. Įrankių juostoje surandame klientų katalogą. Atsidarius langui sukuriame kliento kortelę. Įvedame reikalingus naujo kliento duomenis ir kontaktinę informaciją. Taip pat pasirenkame už projektą atsakingą asmenį, tarpininką bei projekto vadovą. Įvedame įmonės darbuotojus, su kuriais bendraujame, kontaktinius duomenis. Programa leidžia konkrečiam klientui priskirti kainų lygį, nuolaidą arba specialią tik jam taikomą kainą. Taip pat galime įvesti kliento veiklos sritį, jo svarbumą bei papildomą informaciją apie įmonę. Visą tai galėsime panaudoti klientų atrinkimui siunčiant naujienlaiškius. Kiekvienam klientui programa gali suteikti individualų prisijungimą prie sistemos bei automatiškai išsiųsti prisijungimo duomenis. Kliento kortelę užbaigiame įvesdami įmonės charakteristiką. Grįžtame į klientų katalogą ir susirandame naujai sukurtą klientą. Registruojame naują paklausimą. Šiuo atveju įrašykime, kad klientas domėjosi mėlynais kilimais. Patvirtiname paklausimą ir atidarome darbo su šiuo klientu planą. Iš galimų užduočių sąrašo pasirenkame mums tinkamą, nustatome atlikimo datą bei laiką ir ją užregistruojame. Jeigu norime, užregistruotą užduotį perduodame kitam vadybininkui. Jeigu reikia, galime plačiau aprašyti užduotį. Taip pat galime įkelti įvairius failus, pavyzdžiui, kliento atsiųstas konkurso sąlygas arba mūsų pasiūlymą, pažymas ir kitus dokumentus. Įsijungus darbo planą, programa pasiūlo šiandien atlikti tuos darbus, kurių nespėjome atlikti anksčiau. Darbo plane vadybininkas mato, kokius veiksmus ir su kuriais klientais reikia atlikti šiandien. Programa kiekvienam darbui priskiria skirtingą spalvą pagal jo atlikimo būseną. Užduoties įvykdymą pažymime vienu mygtuko paspaudimu ir planuojame kitą veiksmą tol, kol kliento paklausimas bus pilnai įvykdytas. Vadybininkas gali matyti savo veiksmų planą, o vadovas gali matyti visų vadybininkų darbą. Todėl vadybininkams nereikia ruošti ataskaitų, o vadovams jų reikalauti. Prieš registruodami konkretaus kliento užsakymą, patikriname, ar klientas nėra skolingas mūsų įmonei. Skolų sąrašas gali būti pateiktas pagal nustatytus kriterijus, pavyzdžiui, kredito limitą ar skolos senumą. Įsitikinę, kad klientas yra patikimas, drąsiai registruojame jo užsakymą. Dar vienas svarbus privalumas dirbant su Aiva CRM programa yra tai, kad įmonės vadovas gali matyti savo vadybininkų darbo ataskaitas. Vadovas gali įvertinti vadybininkus pagal jų užregistruotų paklausimų, skambučių, susitikimų, sudarytų sutarčių skaičių.
Visą šią informaciją vadovas gali atsispausdinti ir visada turėti po ranka. Ką tik apžvelgėme pagrindines Aiva CRM modulio funkcijas. Platesnę informaciją rasite adresu www.aiva.lt.